turėtų galbūt... Girdit, girdit, ateina. Eina kažkas. Man atrodo, pareina, palaukit. Eina. Einam, einam, einam. Nu. Pareina, pareina. Nu, tai vienu žodžiu. Ką veikėt? Aš ją ir sakau. Man reikėtų 50, žinai, išgerti ir iškart bus gerai. Nu, labą dieną. Ką veikėt? Kas gerai? Ai, kalbėjom. Šiaip miegojom, jo, miegojom, miegojom. Ai, miegojas? Laisvų laiko turėt ir miegojat, taigi patogiai galėsit miegojat. Ką iš šitai? Pailsėjom, bišelio. Kad čia vidui nėra ką veik, jau geriau į lauką eitume. Ai, lauką, naktis, kur tai lauką, miego dabar laikas, ką? Nemanai, neužilgo atvėsime tikriausia vieną arba du kalinius, tai priimsi draugiškai tikiuosi naujus svetelius. Gal du jūsų draugais bus jie. Gal draugas bus. Laukiame svetelių, laukiame. Daugiau žmonių, daugiau kalų iš karto, normalus ar ne? Gerai, žodžiu, tada jeigu... Gerai, jeigu kas... Šitą čia jau kaip namėjus, kas čia? Wow! What the fuck? Kaip iššovė? Tu iš kelių jau apšvietėjai? Aš netyčia, netyčia, žinai kaip būna. Galvojat čia pertraukas, galvojat mane apgudrausit, galvojat mane apgausit, kažką čia rezgat. Tikrai kažką rezgat. Gerai, visi į savo narvus eikit. Į narvus eina. Gal kažką susapnau, bet nepamenu. Gerai, eina kur narvus. Jau saulė kyla. Gerai, labanaktį surodai. O pas mane šviesą išjungti. Šviesą! Šviesą! Kolidorį išjungi, o čia tai ne. Ei, davai labos, hebra. Labos. Gerai, eikit mėgo, tik tai nesidaužė. Apšviesk mane! Rai, einam. Einam, einam, einam. Eik čia. Čia dabar pagyvensi kurį laiką. Čia nais ir tolikas yra ant žemės, pamirš į kampą. O kodėl čia gyvensiu? Vyrai! Nes taip nusprendžiau. Nes taip nusprendžiau, čia myščiu. Nori myšti, kažką planuoji? Ar bandai pabėgti? Bandai mane galvoj apgausi? Apgausi ką? Galvoj apgausi? Myšį kampą. Dabar myšį kampą. Myšį kampą pasakiau. Aš pro langelį dabar myšiu, viso. Prikiš burną. Pabandyk, pabandyk. Pabandyk. Prikiš burną. Pabandyk. Pabandyk. Pabandyk pasakyti. Ką? Galvoj neišausi? Nu gerai. Galvoj neišausi? Ką tu ten slėpėsi? Gerai, gerai, gerai. Galvoj neišausi? Nenoriu nieko, gerai. Į kampą. Tarzanas. Gerai, gerai. Tarzan, supratai? Myžį. Myžį į kampą. Gerai, myšką, myšį į kampą. Myšį į kampą. Ir myšk. Nu gerai, nu nekalbėk, nu man nepatogu prie kitų myšk, nu. Palauk. Nu sutraukė dabar, nes aš žinau, kad tu už mane stovi, aš negaliu myšt, kaip mani žiūri. Myšk tik tai, pasakiau myšį. Nu gerai, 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 negazdink įdėjau. Nu gerai. Aš tai čia va už sienos pritrežiau. O, ir čia prie... Eik tu savo, ir aš dar šitam kampe miegu. Smarvė jau jaučias. Tai tau grinai ten, kur galva aš pritrežiau ir primėžau krūvą šaudų. Kvapelis per plytas praeis. Rudis gal. Per plytas va, žiūrėk. Įsilydi šią sieną iš vis. Na, niek čia tok. Mirštu. Aš toj vienutį prišikau. Medike.
Medic, we need a medic. Agird, kelks. Tu pašikau kaip žiauriai. Man atrodo, kelnės įskystimas kažkas. Tik nečiapsėk. Tikiuosi, nieks negirdėjot. Draugai. Pabudau. Draugai. Alio. Ką tu? Bram, biški primigis buvo. Kas ten kalba tamsoje? Aš, va. Tarzanas. Ai, nasa, jau rytas, o mes dar uždaryti čia. Net keista. Ai, rytas jau? Jo, tu pažiūrėk, saulė kyla. Tai kad ten ne saulė kyla, čia prožektorius. Prožekas ten nuo stogo dabar vidurnaktis jį. Einu savo, einu aš atgal miego tada. Negaliu. Naujokų ir? Da, dar nėra, bet jau sakė, jau atvyko. Tai jau laukiam. Svetelių. Girdi? Jau grįžt. Girdim. Tokie kaip tu čionais dažniausiai būna su rurom, skilėm. Girdžiu aš. Girdžiu tu ten, nereikau, kirgi ten už sienos. Išleiskit! Laisvės! Oro, gryno mums oro. Oro, gryno mums oro. Ar girdit? Bėgi šokinėdamas. Šokinėjai ir bėgi. Gerai, stoji čia. Kankina žmogų. Pritupi, tupėdamas eini. Alaus. Kuštukis čia tavo, o ne siūlas. Nusiskus užpakalį, gerai gali apsirengti. Girdit, net iš čia tyčiasi iš tavęs dabar kažkokie kalinės. Oi, aš jam pasityčiasi. Gerai, žodžiu, gerai, einam. Ko tu žvengi ten, akirdė? Zasinė. Tik tai ir tą mokė, ne? Kiek mama išmokino, tiek ir mokė. Akirdė, kas tu esi to? O, paslidai? Ups. Ko tu ten reiki? Kas buvo, ką? Jis biški paslydo. Tai aš tau paslysiu. Ant savo kaktos paslysiu. Nu, davai, tai pažiūrėjau. Kodėl jau trenkėjai jam per grotą? Aš jo nepriliečiau, jisai paslydo. Aš jau primyžęs buvo, jisai paslydo. Išsiaiškinsim, bala. Mes vienintelį tai išsiaiškinsim. Tokiam išsiaiškin, tegul susimušo. Atidaryk, gerai, atšykitės. Gerai. Muštynės! Gerai. Muštynės! Lengvai! Kuris ten guli? Šiek torčią gavai, atiduodi torčią! Skatinį švenčių. Emi dar vaišnėlę susileisk, gyvenskį naujus. Netikė čia kvapelis. Sėdi. Palauk. Gerai. Tau sakau. Tai ką tu jam ketini padaryti, ką? Koks skirtumas tau, žymintas. Pistin vieną, anoksi, pistin kabliu. Ką tik pasiečiau? Grotas. Grotas auga. Pyž.
Gerai, žodžiu. O, tai jūs čia triukšmaujat, įsijungit šviesas. Drek, taupyk elektrą. Už kažkur 10 minučių jums bus pusryčiai. Kolega, ką galiu pasakyti, žinok, man iš tos darbas kvietas. Fiureris jau pasakė. Panašu, kad... Sėdi nuogu užpakalį ant kėdės, geležinės. Užpakalis prilieps. Eik tu tas ir pažaist turi su kuom, o aš čia. Nu. Į kiemą varysim. Aš girdžiu, jie sako, kad mum dabar tipo ale pusryčiai bus. Kai į kiemą, tai kieme galėsim stežą kokį paslėpti. Tas jau ir miega. Kelkis, gi diena. Alio. Eina savo. Žodžiu, judam, juos pamaitinsim. Labai ilkani tikriausiai. Valgyt! Ar ilkani kaliniai? Ar labai ilkani kaliniai? Einam šok. Taip. Tip. Nu gerai, ir čia einat visi. Žiūrėt, sėdintis miega. O, atsibūdo. Tuk. Einam, pavalgysit. Pala. Ne. Visi atsistojęs ant savo kamerų dabar. Stovit prie savo kamerų. Ei. Gerai, dabar kiekvienas pasistato. Ei, kur tu ten? Alio, grįžtam. Einam šokt. Gerai. Tarzanas. Su galva lubas pramušt. Aš. Enoksas. Čia. Eik, storas. Einam.